Šiandien mes kalbame apie kas rūgština ir kas šarmina. Vat ką tik kalbėjome apie tai, kad iš tikrųjų mums reikėtų ne šarminti, o rūgštinti. Ir tai apsprendė toks pasikeitimas apsprendė mūsų mitybos pasikeitimai. Taigi pirmiausia, mums reikia susivokti, kas mus rūgština ir kas mus šarmina. Ir norint susivokti, kas rūgština, kas šarmina, reikia pradėti nuo kvėpavimo. Taip, nuo kvėpavimo. Kodėl? Todėl, kad kvėpavimas, deguonis yra mūsų pagrindinis maisto produktas. O visas maistas, ką mes valgome, vienaip arba kitaip rūgština arba šarmina. Kvėpuojame mes 24 valandas kiekvieną minutę. Be deguonies mes galime išbūti gyvi tik keletą minučių. Apie jogus turbūt visi girdėjote, bet mažai kas suvokia, kad jogai visas ligas gydo kuo? Kvėpavimu. Nuo mūsų kvėpavimo visų pirma priklauso kraujo pH, tai yra kraujo rūgštingumas, šarmingumas. Taip, nuo kvėpavimo visų pirma priklauso kraujo rūgštingumas, šarmingumas. Šitos dalykus aš sužinojau ne iš gydytojų, bet iš chemiko Nikolajaus Druziako ypatingos knygos, didelė stora knyga apie 600 puslapių, kaip prailginti greitai bėgantį gyvenimą. Žmogus nuoširdžiai ieškojo būtent ligų priežasties. Ir jis kaip chemikas sugebėjo išaiškinti mitais ir nesusipratimais apgaubto kraujo rūgštingumą ir šarmingumą. Tai pradedame nuo kvėpavimo. Ir pirmiausia nuo Konstantino Buteikos. Tai jau ukrainietis, gydytojas, jisai teigia, kad mes neteisingai kvėpuojame. Mes neteisingai kvėpuojame. Savo kvėpavimo metodu jis gydė visas ligas, 150. Sakė, gydo ir vėžį, bet man neleidžia apie tai kalbėti. Ir 30 metų Buteiko vargo, kol jo kvėpavimo metodas, gydantis daugybę ligų, buvo įteisintas oficialiai. Bet dabar jis yra nustumtas į šalį ir praktiškai niekas jo neprisimena. Maskvoje buvo anksčiau, nežinau dabar ar išliko, Buteiko vardo klinika, kur gydoma be jokių vaistų, vien tik tai būtent kvėpavimu. Tai yra keičiamas kraujo rūgštingumas, šarmingumas, nors pats Buteika lietuviškai apie rūgštingumą ir šarmingumą nekalbėjo nei vienu žodžiu. Jis ne chemikas, jis tų dalykų praktiškai gydytojai neišmano. O štai Druziakas, akademikas, chemikas. Tai ir Buteiko iki galo nesugebėjo paaiškinti, kaip veikia jo kvėpavimo metodas, nes, kaip sakiau, buvo gydytojas menkai išmanantis chemiją. O chemija yra mokslas apie gyvybę ir Buteika, kaip sakiau, net nenaudojo rūgštingumo, šarmingumo sąvokų. Iki šiol apie kvėpavimą mes dažniausiai žinome iš 18 amžiaus žinių, kada prancūzų mokslininkas, chemikas Lavoisier atliko savo garsųjį bandymą su pele ir žvake. Jis po vienu stikliniu gaubtu pakišo degančią žvakę, po kitų stiklinių gaubtų gyvą pelę ir po kurio laiko deganti žvakė užgeso, o pelė nugaišo. Ir nuo tada mes žinome, kad deguonis tai yra mums sveika, labai reikalingas, o anglies dvideginis tai yra nuodas, kurį reikia kuo skubiau pašalinti. Jeigu nepašalinti, tai imsi ir numirsi kaip ta nugaišusi ginapelė. Ir iš čia patarimas giliai ir tankiai kvėpuoti, kuo dažniau kvėpuoti. Tačiau dar būdamas studentu, Buteika tikrino sveikatą vieno astmatiko ligonio ir kaip gydytojai paprašo giliau pakvėpuoti, tas ligonis giliau pakvėpavo keletą kartų ir čia pat nualpo nuo gilaus kvėpavimo. Ir Buteika susimastė, kur čia būtent šuo pakastas. Ir jis ilgai būtent šitos dalykus aiškino ir nustatė, kad
nustatė, kad kvėpavime būtinas ne tik deguonis, bet būtinas ir anglies dvideginis. Kvėpuojant anglies dvideginis netgi svarbesnis už deguonį nuo kraujyje ištirpusio anglies dvideginio ir deguonies santykio. Nuo kraujyje ištirpusio anglies dvideginio ir deguonies santykio priklauso, kaip deguonis iš kraujo patenka į ląsteles. Kraujo deguonies pas mus beveik visada pakanka, tačiau kaip jis patenka į ląsteles ir kaip jis patenka į ląsteles, tai priklauso nuo to, kiek kraujyje yra ištirpusio anglies dvideginio. Anglies dvideginio kraujyje turėtų būti 1,5 karto ištirpusio, 1,5 karto daugiau negu deguonies. Jeigu anglies dvideginio kraujyje yra mažiau negu reikia, deguonis sunkiai patenka į ląsteles ir mums trūksta deguonies, nors kraujyje jo pakanka. Veninis kraujas, kuris iš ląstelių paima pasigaminusi CO2, tai yra anglies dvideginį, iškvėpimu atiduoda tik nedidelę dalį anglies dvideginio. Faktą, sakau, veniniame kraujyje yra 550 kubinių centimetrų litre ištirpusio CO2, o arterinėme kraujyje, kuris, kaip sakant, veninis kraujas neša anglies dvideginį į plaučius, o tas, kuris atiteka iš plaučių arterinis kraujas, ten anglies dvideginio lieka 500, buvo 550, liko 500, sumažėjo tik 50 kubinių centimetrų. Organizmas pasilaiko deguonį kraują, jis jam yra reikalingas, atiduoda tik nedidelę dalį. Na va, ir yra jau prieš 100 su trupučiu metų atrastas fiziologų Verigo, rusų mokslininko ir atskirai danų mokslininko Boro atrastas dėsnis. Jis vadinamas Verigo Boro arba kartais tiesiog Boro dėsniu. Jie šitą dėsnį atrado nepriklausomai vienas nuo kito. Ir pasirodo, kai kraujyje pamažėja rūgštingumas, tai yra mažiau yra ištirpusio anglies dvideginio, nors deguonies kraujyje pakanka, jis sunkiai patenka į ląsteles. Bet kas dabar prisimena šitą Verigo Boro dėsnį? Atsiverskite internetą, kad ir tą pačią gyvį Wikipediją, ir ten galima apie tai pasiskaityti. O anglies dvideginis yra kas? Tai yra laisvoji anglies rūgštis. Rūgštis, kuri rūgština kraują. Iš kur gauname anglies dvideginį? Įkvėpdami mes jo su oru praktiškai beveik neįkvėpėme, nes ore jau yra labai nedaug. 0,03%. Deguonies yra 21% mūsų supančiame ore, o anglies dvideginio yra 0,03%. Tai yra labai nedaug. Anglies dvideginis gaminasi mūsų ląstelėse, kai yra deginamas suvalgytas maistas. Iškvėpdami mes iškvėpėme anglies dvideginį ir jei dažnai kvėpuojame, iškvėpėme anglies dvideginį ir jau mums pradeda trūkti. Ir tai yra vadinamoji plaučių hiperventiliacija arba padidinta ventiliacija. Ir kai pradeda trūkti CO2 anglies dvideginio, pradeda trūkti ir deguonies. Jo yra kraujyje, bet jis nepatenka, sunkiai patenka į ląsteles. Va štai kodėl dažnai ir giliai kvėpuoti yra pavojinga sveikata ir netgi gyvybė. Štai kodėl jogų ir ne tik jogų, bet ir visų kitų kvėpavimo bendras bruožas yra retinti būtent kvėpavimą. Retindami kvėpavimą mes palaikome tinkamą palankų kiekį CO2 anglies dvideginio kraujyje. O deguonies, kaip sakiau, organizme mums nuolat pakanka, taip jau yra. Ir štai pavyzdys pamąstymui. Kaip gyvenimo trukmė priklauso nuo kvėpavimo dažnumo. Štai šuo per minutę kvėpuoja 40 kartų, žmogus apie 17 kartų, vėžlys 1 arba 3 kartus priklausomai nuo rūšies. Šuo gyvena iki 20 metų, žmogus gyvena apie 80 metų, o vėžlys gyvena iki 300 metų. Va štai ryšys tarp kvėpavimo tankio ir gyvenimo trukmės.
Na ir kodėl aš kalbu apie anglies dvideginį. Kas yra anglies dvideginis? Tai laisvoji anglies rūgšties forma. Anglies dvideginis tirpsta kraujuje. Tai yra tas pats dvideginis, kurį mes geriame gazuotame vandenyje. Kraują sudaro 90% vanduo. Taigi CO2 tirpsta vandenyje ir susidaro anglies rūgštis H2CO3. Va tai reikia chemijos. H2CO3 anglies rūgštis kyla į vandenilio jonus H su pliusu, tai yra protonai, ir į hidrokarbonatą HCO3 su minusu. Ir va šitas H su pliusu, jisai rūgština kraują, tai yra vandenilio jonai. Kiekviena rūgštis yra vandenilio jonų donoras, vandenilio jonų tiekėja. Nesvarbu, kokia būtų rūgštis. O čia kvėpuodami mes gauname papildomai organizmą anglies rūgštimi. Taigi vandenilio jonai yra tai, kas rūgština kraują. Šitą reikia atsiminti ir dar kartą kiekviena rūgštis rūgština kraują. Nėra labai svarbu. Rūgštį galima pasirinkti pagal savo skonį, pagal organizmo individualias ypatybės. Taigi, štai kas išmoko kvėpuoti pagal Buteiko metodą, jie mažiau suvalgo, išnyksta apetitas, mažiau trečdalio arba net perpus mažiau suvalgo. Kodėl? Todėl parūgštėjus kraują visi organizmo fiziologiniai procesai, virškinimas vyksta efektyviau ir suvalgytas maistas efektyviau panaudojamas. Ir todėl žmogus mažiau suvalgo ir mažiau jaučia alkio, kada jisai naudoja daugiau rūgšties. Tai yra labai labai paprastas metodas nejausti alkio jausmo mažiau suvalgant maisto. Paradoksalu atrodo, nejausti alkio maisto mažiau suvalgant maisto, jeigu kraujas yra pakankamai rūgštus, o jį galima parūgštinti įvairiais metodais. Tai va, rūgštis mums yra naudinga ir va šitie produktai, kaip sakiau, yra rūgštus. Rūgštus, kad jūs nebijotumėte rūgšties. Taigi papildomai, apart to, kad mūsų kraują rūgština anglies dvideginis, tai ir pats kvėpavimas, papildomai kraują mes rūgštiname su maistu, valgydami įvairias organinės rūgštis. Organinių rūgščių yra daug. Gintaro, acto, askorbo, mes vadiname tą rūgštį vitaminu C, bet tai joks vitaminas, bet eilinė organinė rūgštis, pieno rūgštis, krūžių rūgštis, obuolių rūgštis, citrinų, benzoinė, vyno rūgštinių. Ne visas išvardinau. Jų yra ir gerokai daugiau. Jas aš išvardinau būtent stiprėjimo linkme. Jos visos tinka. Galima pasirinkti, kuri man asmeniškai geriau tinka. Dažniausiai yra mūsų buityje vartojama pieno rūgštis. Kefyras, rauginti kopūstai, rauginti agurkai, bet kurie kiti rauginti maisto produktai yra pieno rūgšties tiekėjai. Pieno rūgštis. Ir štai tokie paradoksalūs tvirtinimai. Raugintose kopūstuose yra daug vitamino C. Padaugėja vitamino C. Absurdas. Vitamino C ten beveik nebėra, tačiau pilna pieno rūgšties. Ir va, visi sako, tą vitaminą C kažkodėl tai labai įgarbina, nors vitaminą C, askorbo rūgštį galima pakeisti bet kokia kita rūgštimi. Tai kad raugintose kopūstuose daug vitamino C, tai yra eilinis mitas, kuris yra plačiai paplitęs, nežinant pačios chemijos. Seniau kiekviena šeimininkė prieš paskutinį karą turėjo savo rūgštį ir tai dažniausiai buvo pieno rūgštis raugintoje duonoje, raugintoje suloje, raugintose daržovėse. Mikalojus Katkus, vienas iš mūsų patriarchų, aprašo netgi receptą, kurį naudojo ir tebenaudoja šeimininkės. Į virintą vandenį įpila rauginių miltų ir kaip užraugą įdeda duonos plutą arba išraugų. Tai tos pačios pieno rūgšties užkratų. Statinaitėje nuo 12 gorčių
įpila 1 gorčių ruginių miltų. Tai miltai ruginiai tai yra angliavandeniai, tam, kad pieno rūgšties bakterijos turėtų ką valgyti ir angliavandenis jos verčia rūgštimi. Ir po 2 dienų jau galima tą rūgštį vartoti. O štai Daukantas, kuris aprašo mūsų senovės lietuvių būdą, karybą ir taipogi mitybą ir kitus papročius, jisai sako, kad kiekvienoj troboj stovėjo rėčka, kubilas, kaip kas pavadino, kurioje buvo raugas. Ir pavalgius kitų valgių košnas tos rūgšties ėmėsi po samtį ir gėrė dėl drūtumo. Dėl stiprumo gėrėsi būtent tos rūgšties, o tai iš tiesų buvo pieno rūgštis, čia taipogi yra pieno rūgštis. Apie tai pasakoju, apie rūgštingumą, šarmingumą pasakoju, todėl, kad to fermentuoto gėrimo, o lietuviškai raugų, viena iš pagrindinių dalių, sudėtinių dalių ir yra būtent pieno rūgštis, kuri buvo vartojama nuo seniausių laikų, o šiandien yra dar reikalingesnė, nes mūsų maistas tapo pramoninis, o pramoniniam maiste visos rūgštys praktiškai pradingsta. Produktas tampa nebegyvas. O dabar reikia dar pakalbėti apie tai, kurie maisto produktai rūgština, kurie šarmina. Ir šitoj srity taipogi yra daug nesusipratimo, nesusikalbėjimo ir painiavos. Ir painiojami visų pirma terminai ir pavadinimai. Yra rūgštus ir šarmus arba šarmingi produktai. Rūgštus produktai yra visi tie, kurie savo sudėtyje turi vienokių arba kitokių daugiau arba mažiau rūgščių. Tai visi citrusiniai vaisiai, visos uogos, visi rauginti produktai, ir pačios rūgštys. Ir visi jie vienareikšmiškai rūgština. Įvairių rūgščių pilna ir maisto prekių parduotuvėse, taipogi ir vaistinėse. Mes rasime įvairių rūgščių. O štai šarmų ar šarmingų produktų beveik nėra. Vien tik soda yra valgoma šarminis produktas. Netgi nėra šarminio skonio. Yra saldus skonis, yra sūrus skonis. Yra rūgštus skonis, yra aitrus skonis, kartus skonis, o šarmų skonis, tokio netgi pavadinimo nėra, o sakoma šarminti reikia. Tai čia, aiškiai, tai yra naujai sugalvotas mitas. Taigi, o koks yra šarmo skonis? Koks yra šarmo skonis? Tai yra muilo skonis. Visi muilai ir skalbimo priemonės šarmina, kai kepini. Šeimininkės įdeda per daug sodos ir ji lieka, kaip sakyti, ir ji nesureaguoja su rūgštimi, lieka nesureagavusi soda, šarmas lieka, tai tokio kepinio nesinori valgyti, sako muilas. Muilas, tai liko šarmas, tai yra nesunaudota soda. Tai kaip tada mes šarminamės, jei nėra šarminių produktų, o jeigu yra tos sodos, mes praktiškai jos beveik nevalgome. Tačiau yra rūgštinantis ir šarminantis produktai. Suvalgyti produktai, kurie šiaip nėra nei rūgštus, nei šarminiai, juos virškinant šarmina arba rūgština mūsų kraujį. Va čia jau reikia chemiją suprasti. O šarminančių produktų yra dauguma. Šarminančių produktų yra dauguma. Tai vardinu. Visų pirma, angliavandeniai. Tai yra miltai, duona, kruopos, krakmolai, makaronai, visi miltiniai kepiniai, visi salduminai, cukrus, sirupai, saldinti gėrimai, trumpai sakant, visi sudėtiniai ir paprastieji angliavandeniai. Tai jie visi vienareikšmiškai mus šarmina. O jiegi sudaro pagrindinę mūsų suvalgomo maisto masę ar dydį. Jie dažniausiai yra įvartojami. Tai yra sudėtiniai angliavandeniai ir kad jie patektų į kraują gali patekti tik tai paprastieji angliavandeniai gliukozė. Gliukozė yra paprastasis angliavandenis, kuris tiesiogiai patenka į kraują, gali patekti į kraują. Ir mūsų kraujyje cirkuliuoja cukrus, bet tai yra gliukozė. Cukrus yra jau disacharidas, sudėtinis angliavandenis ir jis tiesiogiai negali patekti į kraują. Kad jis galėtų patekti į kraują, organizmas turi atlikti hidrolizės, taip chemikų vadinama, hidrolizės reakcija. Tai yra krakmolą arba cukrų paversti paprastu angliavandeniu
gliukozė. O tam, kad sudėtingas angliavandenis būtų paverstas paprastu, reikalingi vandenilio jonai, apie kuriuos kalbėjome, kai kalbėjome apie kvėpavimą. Ir tie vandenilio jonai, kad krakmolas ir cukrus galėtų patekti į kraują, atlikti hidrozės reakciją, yra imami iš kraujo ir mūsų kraujas pašarmėje netenka vandenilio jonų. Valgant angliavandenius, mūsų kraujas pastoviai netenka angliavandenilio jonų ir jis dėl to nuolat šarmėja. Angliavandeniai yra daugybės ligų, ypač naujausių ligų, diabeto, vėžio, autizmo, autoimuninių ligų, alergijos, Alzheimerio ir daugybės kitų ligų. Vat kai kurie autoriai, štai, pavyzdžiui, amerikiečių tyrinėtojas ir autorius parašęs knygą, kuri lietuviškai yra išversta įveikti Alzheimerį, jis taip ir sako, Alzheimeris yra jau 3 tipo diabetas. Ir jis sako, kad norint nesusirgti Alzheimeriu, insulino, pabrėžiu, insulino, ne cukraus, insulino kiekis kraujyje turi būti nedaugiau kaip 4,5 vieneto. Neprisimenu dabar, kokį ten vienetą. O štai jeigu nueisite į Antėją ir paprašysite, kad jums atliktų insulino kiekį, šeimos gydytojas jums niekada neišrašys insulino tyrimų. Jeigu paprašysite, tai ne kiekvieną dar ir išrašys. Jei reikės kažkur tai ieškoti ir būtinai teks susimokėti. Šitas tyrimas nekompensuojamas. Čia jau tiesiogiai nueiti į laboratoriją ir pasitikrinti. Tačiau norma šito insulino kiekio yra Antėjoje nurodyta nuo 5 iki 25. O Petersonas sako, turi neviršyti 4,5. Unikauskas sakė savo knygoje rašo, kad insulino kiekis turėtų būti apie 3. Geriau, jeigu mažiau kaip 3. O čia tik pradedama nuo 5. Taigi sakiau pradžioje, kad insulino kiekis civilizuotose kraštuose nuo perdėto daugybės angliavandenių vartojimo padidėjo 3 kartus. Jeigu jau insulino kiekis pakilo iki 10, 12, 15, jau tau diabetas, o čia norma dar iki 25 tau dar tempiama, nors kai kuriuose laboratorijose normos skiriasi. Tai va. Taigi, tačiau angliavandenių atsisakyti yra labai sunku. Nes yra tarsi narkotikas, prie jo priprantama, jis yra būtent tarsi narkotikas. Ir tam tikrų maisto produktų reikalauja mūsų žarnyne susiformavęs mikrobiomas, apie kurį mes kalbėsime toliau, tačiau lengvai, nesunkiai arba gerokai lengviau, ar net iš viso lengvai galima atsisakyti saldumynų, galima būtent atsisakyti būtent saldumynų, pradėjus vartoti rūgštį. Pradėjus būtent vartoti rūgštų, ypatingai rūgščius maisto produktus, o dar jeigu su gyvomis mikrobą atnaujinančiomis bakterijomis. Aš atrodo ilgą laiką, daug metų gyvenau pagal sveiką gyvenimo būdą, tačiau pagal neteisingą. Ir aš tai prieš 10 metų taipogi buvau priėjęs kritinėjimą. Ir aš tai kai perėjau, kai atradau Druzieko knygą ir suvokiau, kas yra kas rūgština ir kas šarmina, ką reiškia cukrus ir ką reiškia riebalai, tai aš taipogi buvau visokiausių saldžių produktų, šokoladų, saldainių, sausainių maniakas, pas mane visur jų būdavo padėta. Ir nuolat aš juos kramsnuodavau. O paskui, kai pradėjau valgyti rūgščius produktus, tai aš jau sunkiai praeidau pro raugintus agurkus, o saldumynai tarsi savaime nuplaukia į šalį ir jų nenori, nes tu nesi alkanas, o kai tu valgai angliavandenius, tu nuolat alkanas. Angliavandeniai greit patenka į kraują, insulino žvakės ir vėl jisai greit nukrinta, cukraus kiekis kraujyje nukrinta ir vėl trūksta energijos ir vėl nori valgyti. O kai suvalgai riebalų, tai kraujyje cukrus kraujyje kinta, didėja lėtai, ilgai būna ir ilgai lėtėja. Ir tu ilgą laiką nenori valginti, nes nuo angliavandenių perėjai daugiau prie baltymų ir prie riebalų. Tai va.
Ir va pabaigai dar noriu pasakyti apie kraujo, apie rūgštingumo, šarmingumo skalę. Ir matavimo pH vienetus, potenciją, hidrogenį matavimo vienetus. Šita matavimo skalė yra kitokia negu įprastinė skalė. Skalė yra nuo 0 iki 14. O reikėtų parodyti na paveikslėlį nuo 0 iki 14. Vidurys yra 7. Nuo 7 į vieną pusę, į skaičių mažėjimo pusę nuo 7 iki 0 yra rūgštingumas didėja. 7,0 neutralu. O į kitą pusę, į priešingą pusę, nuo 7,0 didėja iki 14 didėja šarmingumas. Tačiau skalė yra logaritminė. Ką tai reiškia? Tai galima apgauti. Jeigu pH pasikeičia nuo 7 iki 6, tai yra per vienetą, tai rūgštingumas padidėja ne dvigubai, bet 10 kartų. Jeigu nuo 7 iki 5 jau rūgštingumas padidėjo 100 kartų. Jeigu 4, tai jau 1000 kartų. Tai yra kas 10 kartų. Ir lygiai taip pat į šarmingumo pusę. Jeigu padidėjo nuo 7 iki 8, tai šarmingumas padidėjo 10 kartų, jeigu 9 jau 100 kartų. Tai vat atrodo skaičiai keičiasi mažai, po kableliu ten keičiasi, net šimtosios dalys matuojama, tačiau iš tikrųjų pats rūgštingumas, šarmingumas gali keistis labai stipriai. Tai vat šitą reikia atsiminti ir neapsigauti. Ir vat jeigu kas sako, produktas yra rūgštus ar šarminis, tai kad galėtume patikrinti, kad nereikėtų tuščiai, kaip sakyti, plakti gilią žuvį, tai reikia paimti ir pamatuoti. Yra įvairių būdų, kaip sakant, lakmuso popierėlių. Tai gana netikslus matavimo būdas, tačiau yra elektroniniai prietaisai, kurie nustato rūgštingumo, šarmingumą gana greitai ir tiksliai, tačiau yra problema, jos nuolat reikia kalibruoti. Tai yra nustatyti, kad jų parodymai būtų tikslus. Tai va, šitam kartu tiek aš apžvelgiau apie tai, kas mus šarmina ir kas rūgština. Na tiesa, nepasakiau, kas rūgština. O rūgština visi riebalai, baltymai. Jeigu jie yra naudojami organizmo statybai, jie nei rūgština, nei šarmina. Tačiau jeigu mes jų suvalgome per daug, kurie jau nesunaudojami organizmo statybai, ląstelių statybai, tai šitie likę baltymai viršinami iki galo, tada jie organizmą truputį šarmina. O riebalai visada vienareikšmiškai rūgština. Ir todėl jų niekada nereikia bijoti. Tai dar noriu pridėti, kad angliavandeniai yra tik tai energijos šaltinis. Būtino kiekio angliavandenių nėra. Mes be jų galime apsieiti, puikiausiai gyventi. O štai yra baltymų būtinas kiekis ir riebalų būtinas kiekis. Jie naudojami organizmo statybai. Ir be jų mes negalime apsieiti. O čia nereikia apsigauti, žmonės po truputį tos dalykus pradeda suprasti. Ir va tokias knygas, kur kažkada mačiau įstatytas, aš jos net neėmiau į rankas, kad mityba turėtų būti 10% riebalų, 10% baltymų ir 80% angliavandenių. Aš jos net nepraverčiau, nes tai yra visiškai klaidinga knyga, vedanti į lėtinius susirgimus. Todėl dar kartą sakau, negyvenkime mitais, negyvenkime tikėjimais, bet klauskime kodėl ir ką. Ir tada ieškokime atsakymo, čia reiks mąstyti bus sunku, reiks sunaudoti tos energijos, bet jau mes tapsime nepriklausomi ir savarankiški, kokie ir turime būti šitais būtent tokiais keistais laikais, kada niekas iš tiesų nesirūpina mūsų sveikata, mūsų maisto kokybė, bet rūpinasi tik tai pelno, pinigais ir suvartojimo kiekis. Na ir mes patys to jų rūpinamės. Tai, kaip sakiau, reikia susivokti, kas yra kas ir taipogi suvokti tą pačią reklamą, ir kad reklamo yra ir kartais ir gerų, ir kartais visai paslėptų tokių dalykų, bet mes ją turime perkasti, tyrinėdami būtent, kas per šitas yra maisto
na produktas ir jau gamintojas atsako už tai, kas pažymėta ant etiketės, o štai čia yra ekologinis produktas ir tai čia yra jau gamintojo, kaip sakyt, kaip ir kiekvieno gamintojo sąžinės reikalas. Ir va štai kai kurie gamintojai tai daro iš širdies, ne jie patys pajuto, kad tai veikia, jam pačiam veikia šitas produktas ir aplinkai veikia produktas ir jis tada ima gaminti, norėdamas pagerinti žmonių sveikatą. Taigi visada reikia pasitikrinti ir suprasti, kas yra kas, ir tada mes iš tikrųjų rimtai galėsime patys būti tikresni, kas mums iš tiesų tinka, kas mus sveikatina ir kas būtent sukelia tas šiuolaikinės lėtinės ligas. Tad tam kartu tiek, ačiū už kantrybę.